Vilpišauskas yra įdomus tuo, kad jis tapo moderniškai, naujai, spaudžia dažus iš tubelės į paletę ir kartais tiesiai ant pačių paveikslo. Bet jis yra labai spalvingas ir dekoratyvus. O Kliauga labai mėgsta ryškias spalvas ir suderinti tas ryškias spalvas, kurios disonuoja, tai nėra taip lengva. Pavyzdžiui, Bičiūno darbai, jie kontrastuoja pagal spalvą, bet visos spalvos yra panašios tonalinės gradacijos. O jos spalvos ir Kliaugio spalvos, jos skiriasi ir tonaliai, ir spalviniai. Tai čia suderinimas yra labai sudėtingas. Martinienas taip pat naudoja kontrastinės spalvas, bet jis yra linkęs į tokį platesnį apibendrinimą. Jo labai platus užmojis, teptuko mostas. Ir tuo jis yra, na, tiesiog nepralenkiamas, sakyčiau, nes tikrai yra labai tapybiškai yra labai įdomus dailininkas ir turi tikrai spalvinę klausą, nuostabą. Jankus, tai sakyčiau, šiuolaikinis impresionistas, o dar tiksliau postimpresionistas. O dar tiksliau yra naudojantis impresionistinę tapimo sistemą, bet ją naudoja naujai, kitaip, nes jeigu impresionistai, reiškia, tapė tokiom šiltų, šaltų spalvų kontrastą išnaudojo, tai jisai perima tik tai impresionistų potėpį, o spalvos yra vienos tonalinės harmonijos.